Sveiki, o jei rimtai, šį kartą apie pasakas. Mums seka pasakas, žmonės iš tikrųjų linkę tikėti pasakomis ir niekada taip toks įspūdis, kad niekada suauga žmonės taip ir nesuauga ir klauso pasakų. Pradžioje klauso pasakų, būdami vaikai, reiškia, tėvų pasakų, suaugusių pasakų, o jau kai suauga, pradeda klausytis nesąžiningų politikų pasakų. Tai žinot, kai politikai, o šiuo atveju Čmilytė Nilsen, ėmė ir įdėjo į spaudą tokį pranešimą praktiškai, kad mes jau turime planą, kaip padėti Lietuvos gyventojams, tai tiesiog man susidarė įspūdis, kad jie apskritai gyvena kažkokiam pasaulyje izoliuotam ir kalbasi su mumis kaip su kažkokiais aborigenais, kurie neturi atminties, su aborigenais išoperuotom galvom ir atmintim. Aš noriu priminti ir jums pasakyti, jūs visada prisiminkite 2008 metus, kas neatsimena, tai priminsiu, kad gal tuo metu nebuvo, sakysim, politiškai suinteresuotas ar besidomintis politikas žmogus, kad Kubilius tais laikais vadovavo, reiškia, Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionim demokratam. Jie tada dar buvo biški Tėvynės sąjunga, biški tokie, reiškia, už tikras vertybės, normales vertybės, už šeimą. Ir čia štai matote ir Degutienės, reiškia, pasisakymai. Seimas yra bejėgis ir virtęs apgailėtina dekoracija, kuri tik pridengia faktą, kad šalyje, vadinamoje parlamentinė respublika, viskas valdoma komandomis iš Baltųjų rūmų – prezidentūros. Joms, o ne įstatymams, paklūsta generalinė prokuratūra, valstybės saugumo departamentas, teismai, VSD naudojamas kaip įrankis įtvirtinančią antikonstitucinę galią ir veikia prieš savo valstybės piliečius – Irena Degutienė. Ir dabartinio, reiškia, užsienio reikalų viceministro pasisakymai, kad jie prieš visokius paradus, kad jie už tradicinės vertybės, tai buvo prieš truputį daugiau kaip 10 metų. Ir Kubilius tada demonstravo didžiulę knygą, pavadinęs, kad mes turime aiškų planą. Tai buvo 2008 metų rugpjūčio 27, tą planą pristatė ir Juknevičienė, ir Žubulis, tas pats Mantas Adomėnas. Ir ten, skaitant tą planą, tiksliau tą pristatymą stebint, buvo galima pastebėti labai įdomių dalykų, reiškia, kurių realiai, mes visi suprantam, vėliau ir nebuvo visiškai įgyvendinta. Nei vienas iš tų programinių punktų, to vadinamo plano dalių, nei vienas nebuvo įgyvendintas. Kubilius tada sakė, kad visas planas, knyga tokia knyga demonstruodavo, reiškia pilką, sakydavo, kad yra 257 puslapių planas, labai išsamus. Jeigu visos kitos vyriausybės, visi kiti darė labai blogai, niekas nieko nežinojo, tai mes taip gerai žinom, kad viską dabar padarysim geriau negu kas nors bet kada. Ir žinom rezultatus. Kubilius atėmė pensijas, tai buvo konstitucijos pažeidimas, konstitucinis teismas tą pripažino. Ir keletą tų plano dalių aš tiesiog noriu jums pacituoti. Mes plane sakome, čia cituoju Kubilių, kaip reikia spręsti pagrindinės problemas, kaip stabdyti tautos eroziją, kaip nekristi į gilę ekonomikos duobę, kaip iš juos išlipti ir kaip sukurti skaidrę, sąžiningą ir veiksmingą valdžią, kuri gali ne tik parašyti programą, bet strategiškai veikti. Mes žinom, kad jau 9 metais, kai Kubilius buvo išrinktas, emigravo milijonas lietuvių. Tai planas buvo toksai, kad visa tai, ką padarė Kubilius, jisai rašo, kad stabdyti tautos eroziją. Emigravo milijonas, jisai sako, kad jis žino, kaip neįkristi gilę ekonomikos duobę,
beveik 5000 įmonių bankrutavo va tais pačiais metais. Krūva žmonių bankrutavo, neteko darbo. Tūkstančiai žmonių bedarbystė pasidarė milžiniška. Ir čia matote jo planas ir žinome dabar rezultatus, ką jisai ten pridirbo. Toliau cituokime. Trečia viršūnė – valdžios neveiklumas. Teorinių strategijų, kaip reikia tvarkyti Lietuvos gyvenimą, kaip spręsti įvairiausias problemas nuo sveikatos apsaugos ir kovos su korupcija yra tikrai nemažai. Kai kurios yra tikrai neblogos. Nematome valdžios gebėjimo strategiškai veikti. Mes matome, į ką atvedė Kubiliaus ir jo šaikos, va dabar strateginis veikimas sveikatos apsaugos srity, kai dar prieš 12 metų mes tikrai galėjom greičiau patekti pas gydytoją. Dabar gali užsiregistruoti pas specialistą po 3-4 mėnesių praktiškai nemokamų medicininių paslaugų neliko. Tai yra konstitucijos pažeidimas. Mes matome, kaip išlaikė egzaminus abiturientai. Prieš 10 metų tokių fokusų nebuvo. Daugiau kaip 30% abiturientų neišlaikė matematikos egzaminų. Ir kur atvedė va šitie vadinami jų strateginiai planai. Realiai tai visas tas planas yra tokių lozungų ir šūkių rinkinys. Ir nieko bendro su jokių realių planų, jokiais realiais veiksmais neturėjo. Jie tiesiog ėmė ir griovė žmonėm gyvenimus. Ir mes žinom, kad sausio 16 dieną įvyko riaušės prie Seimo, buvo pasipiktinusių žmonių minė, atėjo ir čia Kubiliaus naktinės mokesčių reformos pasekmės. Kubilius 8 metais per naktį priėmė virš 200 teisės aktų. Naktimis Seimo nariai dirbo pažeisdami apskritai statutą, įstatymus, viską balsuodavo už kažkokius įstatymus, kurių net niekas nesuvokė. Buvo padidinti autoriniai atlyginimo reiškia mokesčiai iki 50%, kai iki to laiko buvo ten 15%. Buvo padidinti visi kiti mokesčiai. Laikinai buvo padidintas PVM'as iki 21%, iki Kubiliaus buvo 19%. Tas laikinai padidintas PVM'as išliko iki šių dienų. Kai kas sako, ir konservatoriai, ir visokios armonaitė sako, kad vėliau atėjo kita valdžia ir sugriovė į darbus. Priminsiu visiems tiem, energetikos ministerijoje visada sėdėjo ta pati šaika. Visada ta pati šaika. Štai ministrų sąrašas. Sekmokas, Neverovičius, Rokas Masiulis. Jie visi priklauso tai pačiai landsbergistų šaikai, prijaučiantis, apskritai dirbantis ranką rankon su šita hebrite. Neverovičius apskritai Grybauskaitės žmogus. Kubiliaus valdymo laikais infliacija šoktelėjo iki 12%. Tai buvo rekordas tuo metu. Rekordinė infliacija niekur Europoje tokios nebuvo. Dabar vėl turim tokią pačią rekordinę infliaciją ir Kubiliaus premjeravimo metu finansų ministrė buvusi Šimonytė, dabar premjerė, stato rekordus beveik 22% Liepos mėnesį infliacija. Ir mes matom tą jų planą. Pačio plano tiesa realiai niekam nepavyko pamatyti. Aš buvau susitikimęs tuometiniu socialinės apsaugos ir darbo ministru Jankausko, jis mojavo tą pačią knygą ir aš sakau, jūs gal atverskite tą knygą, mes pažiūrėsim, kas ten per planas, pasituokim. Čia politikavimas, mes susitikimą su žmonėm darom. Sakau, tai jūs turit planą, jūs atverskite tą knygą, kas ten yra. Tos knygos viduje niekas ir nematė. Aš tik priminsiu, kad tokius pačius planus, vat, prieš šitą kadenciją, pradžiai pristatant ministrus, sakysim, 130 punktų, planas tų naujųjų kubilistų Šimonytės vyriausybės. Dulkio planas, sveikatos, apsaugos reforma, kaip jisai, reiškia, gelbės sveikatos sistemą. 130 punktų planas. Jo niekas po šiai dienai ir nematė, kur tas planas. Tai yra vėl tokie pat makaronai. Ligoninės pasidarė 2 žmogaus amžių didumo eilės. Dar prisiminkit, kad vienos ligos gydymas buvo padarytas prioritetinis negydant visų kitų ligų.
Prisiminkit, kad buvo dingę vagonai su medikamentais. Dingo milijonai ir tiek to. Prisiminkit, kad nupirko 16 milijonų durinukų į petį, kai Lietuvoje geriausių atveju 4 dozes sušėrus visiems, reikėtų 8-10 milijonų. 6 milijonais per daug. Ir visa tai už mūsų visų mokėtojų pinigus. Jų planas mūsų gerovė yra tiesiog primityvus biudžetinių lėšų grobstymas stambių mastų. Jie turėjo planą ir prileisdami jau kartą savo mamais milijonus skyrusi ūkio ministrą Kreivį. Jis tada išlėkė iš ūkio ministro pareigų, pažeidęs viešus ir privačius interesus, savo mamai skyrė, savo mamos įmonėje skyrė 6 milijonus ten berods pinigų, apsimetė, kad aš nežinau, kad čia mamos įmonė. Ir mes dabar Kreivio įsteigtos ministerijos pastangomis, vat per visus tuos metus, turim brangiausią elektrą pasaulyje. Brangiausią elektrą pasaulyje. Ir sako, kad tai yra karas. Nes karas kainuoja, dėl to mes mokam už karą. Lenkam karas nekainuoja, švedam, iš kurių perkam elektrą, karas nekainuoja, ispanams nekainuoja, italams, anglams nekainuoja. O mums karas kainuoja, nes karas. Karas jiems šiuo atveju, tai vienareikšmiškai galiu pasakyti, tiesiog yra kaip dūmų uždanga. Dūmų uždanga. Ir todėl visa to jų apmokamų pimpačkiukų influencerių bandelė, gaujelė sutartinai ir skanduoja. Karas, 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 žiūrėkit, karas, karas, bet absoliučiai nemato elektros kainų. Nes tuo metu jų rėmėjai finansiniai masiškai vagia. O tas karasgi tų pačių konservatorių žodžiais tęsiasi nuo jau 2014 metų. Bet tik dabar tas karas pasidarė kažkodėl jiems svarbus, nors šitiek metų, 8 metai jie absoliučiai nekreipė dėmesio į tą karą. Nes jie iki tol nebuvo valdžioje ir negalėjo ciniškai prisidengiant va šitaip šito karu, ciniškai vokti. Jie vagė, jau matom, Lietuvos miškus, Lietuvos geležinkelius, uostą, mūsų vaikus, mūsų ateitį, mūsų gyvybės ir tuo pačiu saugo KGB agentus, galimus KGB agentus, jų reputaciją ir sako, kad jie turi planą. Taip, jie turi planą. Ir tas planas jau dabar išryškėjo galutinai. Sunaikinti Lietuvą ir sunaikinti Lietuvos žmonės. Aš siūlau visiems gerai pagalvoti, ką daryti, ir ką mes visi turime daryti, ką kiekvienas iš jūsų turėtų padaryti, kad šitas planas jiem nepavyktų. Tiesiog priminsiu visiems. Lenkija prieš 8 metus buvo irgi ant tokio pačio pasirinkimo slenksčio. Prieš 8 metus jie taip pat jau buvo prie katastrofos ribos, bet lenkų rinkėjai pasirinko kitus. Ir Lenkija grįžo į rimtą kelią, į savo valstybės, savo žmonių prioritetinį kelią. Pirmiausiai Lenkijos valstybė, pirmiausiai Lenkijos žmonės ir mes turėtumėm pasirinkti taip. Pirmiausiai Lietuva, mūsų žmonės, jų vertybės, mūsų istorija, mūsų kalba, mūsų žmonių sveikata, mūsų vaikų mokslas, mūsų vaikų ateitis ir čia yra. Va čia yra mūsų visų paprastas planas. Beje, jis labai aiškiai išdėstytas mūsų konstitucijai. Mūsų planas tiesiog labai paprastas. Lietuvos Respublikos konstitucija. Čia buvo, o jei rimtai. Iki.